14 pamoka, Simonas Stanevičius, pasakėčiai aitvarai ir gilinsimės į pasakėčios žanrą. Taip pat kalbėsime, kas yra alegorija. Simonas Stanevičius, tai yra 18 ir 19 amžiaus mūsų lietuvių šviesuolis, tautosakininkas, istorikas. Ir apie jį labai daug žinių nėra išlikę, tačiau žinoma, kad likęs labai jaunas, dar 17 metų, jau jis pats sugebėjo savarankiškai užsidirbti. Dirbo ir korepetitorių, mokytojų. Na, o pats buvo kilęs iš Raseinių apskrities, mokėsi Kražių gimnazijoje ir turbūt labiausia stabtelėčiau prie laikotarpio, kada jis mokėsi Vilniaus universitete, studijavo lituanistiką, filologiją, kalbas ir laisvuosius menus. Ir būtent tada susiformuoja, na, kaip brandi asmenybė. Ir šviesuolis atkreipęs dėmesį į labai svarbę tuo metu problemą, tai lietuvybė. Būtent aš ir pabraukiau, kad susiformuoja noras puoselėti lietuvybę, ją populiarinti, tiesiog šviesti žmonės, kad jie atsitokėtų ir patys norėtų būti ir didžiuotųsi esantys lietuviai. Na, o grįžęs savame žemaičių krašte, jis renka tautosaką, išleidžia dainas žemaičių dainų tomą, taip pat leidžia lietuvių gramatiką, daug prie jos dirba. Turbūt labiausiai yra išgarsėjęs savo pasakėčiomis, jos yra pavadintos 6 pasakos, taip pat odė šlovė žemaičių yra gana garsi. Žinoma, kad mirė Stanevičius nuo džiovos ir nors tiksli vieta nėra labai aiški palaidojimo, bet žinoma, kad palaidota kažkur Švėkšnoje. Na, ir tiesiog buvo simboliškai pastatytas jam paminklas. Na, nėra tiksliai žinoma ta vieta. Dabar šiandien mes turėtume pakalbėti apie jo pasakėčią aitvarai ir įsigilinti, kasgi yra pasakėčios žanras, kas jam būdinga, kuo išsiskiria šis žanras. Visų pirma, tai noriu pasakyti, kad tai yra trumpas pasakojamasis kūrinys, turintis pamokomąją reikšmę. Na, nebūtinai jis yra eiliuotas, tačiau daugiausia pasakėčios yra eiliuotos, kiek jau mes jau turime, žinoma, jau nuo Donelaičio. Na, mes žinome, kad žmonės kūrė pasakėčias. Ir žinoma, kad joje vaizduojami ir žmonės, bet dažnai simboliškai žmonių vietą užima gyvūnai, augalai, daiktai. Na, šiuo atveju pasakėčiai aitvarai, kaip tik vaizduojamas žmogus valstietis. Žinoma, kad už gyvūno ar daikto išorės slypi maskuojamas žmogus su jo ydomis ar visuomenės kažkokia yda būna kritikuojama pasakėčioje. Pasakėčia paprastai sudaryta yra iš pasakojimo ir moralo. Kartais moralas būna tiesiog akivaizdžiai pasakytas pabaigoje pasakėčios, tačiau nebūtinai kartais mes tą moralą tiesiog suvokiame, suprantame ir jo tiesiog autorius neparašo.
Pasakėčia yra paremta alegorija. Tai tokia meninė priemonė, kai abstrakčios savokos reiškiamos konkrečių vaizdų. Na, kitaip tariant, tai tarsi kažkoks ieškojimas kūrinyje perkeltinės prasmės, panaudojimas perkeltinės prasmės. Ne? Tarkim, jeigu vaizduojamas koks nors gyvūnas kaip asilas, tai būtinai kažkokia bus užmaskuota kvailybė, na, o kokia beždžionė bus po jos kaukė pasislėpęs, na, besimaivantis toks paviršutiniškas žmogus. Ir lapė, tai galbūt gudri. Tai iš tikrųjų alegoriją suprantame kaip perkeltinę prasmę. Tų tokių abstrakčių savų, kurie iškima konkrečių vaizdų. Dabar, kas yra vaizduojama jūsų vadovėlyje įdėtų tekstų, įdėta, reiškia, pasakėčia aitvarai. Šioje pasakėčioje vaizduojamas valstietis, geras, darbštus, laimingas žmogus, kuris gyvendamas džiaugiasi gyvenimu, kuris nuoširdžiai dirba, visko turi, yra laimingas. Tačiau aplinkiniai, kaimynai, pavydi jam to gero gyvenimo ir apšneka jį, galvoja, gal aitvarai tam žmogui suneša visas gėrybės ir papriekaištauja. Ar tu, sako, neturi gėdos aitvarą pas save laikyti kaimynams, iš ką daryti? Na, o žmogus yra tikrai pasitikinti savimi ir visiems įrodo, kad jis tos turtus ir visą, ką turi, pelnė savo rankomis ir kai nuvedė urėdą į savo prieklėtį, kur buvo žagrės, dalgiai ir kirviai sudėti. Štai šitai sako aitvarai, kurie viską gerą gyvenime daro. Na ir mes susiturėme su aitvaru, kuris lietuvių mitologijoje tai reiškia mitinę būtybę, kurią lietuviai labai įvairiai vaizdavo ir suprato, tai kaip viesulą, tai kaip gaidį, tai kaip kažkokį drakoną, tai žaltį. Na ir įsivaizdavo, kad ta mitinė būtybė nešami gabena ir krauna materialinės gėrybės, įvairius turtus. Na ir tamsus pavydus kaimynai aitvaruose, matome, priekaištauja valstiečiui, kad tarsi jis laikantis namuose aitvarą. Minėjau jum apie tai, kad pasakojimas ir moralas yra pasakėčių sudėtyje. Taigi šioje pasakėčioje mes nematome to moralo taip aiškiai parašyto, tačiau galime suvokti, kągi norėjo perteikti šie pasakėčia autorius. Ir tiesiog jums yra užduotis pasakyti, įvardinti tą moralą, gal pabandyti ir sueiliuoti, pabaigoje sukurti savo moralą. Aš pabandžiau surasti tautosakoje šį moralą atspindinčią liaudės patarlį. Žagrės su akėčiom, pačios neturtingos, o visas vietą maitina. Tai manau, kad jis tikrai atitinka to kūrinio moralą. Autorius šiame kūrinyje naudoja dialogo formą ir ji daugiau padeda atskleisti
bendravimą tarp kaimo žmonių, tokį, na, sakykime, neslapukavimą. Ir žinoma, kad tai yra tokia meninė priemonė, kurią panaudojus galima labai gražiai ir aiškiai paskaityti vaidmenimis arba pavaidinti šią pasakėčią. Taigi, baigdama pamoką, noriu įtvirtinti, kad pasakėčios žanras – tai trumpas pasakojamasis kūrinys, turintis pamokomą reikšmę ir paprastai susidedantis iš pasakojimo ir moralo ir visada turintis alegoriją. Dažnai vaizduojami ne žmonės, bet gyvūnai, augalai ar daiktai, už kurių slepiasi žmonės, taip galėčiau pasakyti. Pamoka baigta. Thank you.